22 kaunietis Justinas kelioms dienoms į Vilnių atvyko pasimatyti su draugais, kurių nematė metus. Retai į tėvynę grįžta, nes antrame ekonomiką studijuoja Niujorke, prestižiniame Kolumbijos universitete. Kelias ten nebuvo paprastas. Vieta universitete išugdžiusiame ne vieną Nobelio laureatą metams kainuoja 10 tūkstančių dolerių. Todėl iš paprastos šeimos kilęs Justinas prieš pusantrų metų ryžosi prašyti paramos. Filmukui apie Justiną, kaip mat išplitus internete, per kelis mėnesius jo studijoms paukota apie 15 tūkstančių dolerių. Vis dėlto ne visų reakcija buvo teigiama. Žmonės daugiausia komentavo, kad čia sveikas vaikinas, čia negali pats užsidirbti, ar nereikia tinginiauti, nereikia iš kitų pinigų gyventi. Padirbė kelis metus, tada siek kažko. Dirbdavo ir vasarą ten naktimis ir dienomis ir pati ta kampanija užėmė laiko, nes vis tiek reikia rasti žmonių, rašyti, kas padėtų. Nebuvo tik taip, kad aš ten tą video įdėjau internetą ir pradėjo man pinigai savaime plaukti. Visus paukotus pinigus vaikinas skyrė mokslams. Pripažįsta, Niujorke pragyventi nepigu, dėl brangių bendrabučių glaudžiasi pas draugus, užsidirba padėdamas dėstytojui, konsultuodamas kitus studentus. Iš tikrųjų tuom ir džiaugiuosi ir galiu pasigirti, kad tikrai jau nuo pat pradžių beveik visi maksimalūs buvo įverčiai. Tai ir dėl to būtent pakėlė dar stipendiją pernai metais ir dėl to būtent tos darbus gavau, nes vienas iš pagrindinių reikalavimų, kad tu turėtum gerus pažymius. Kolumbijos studentu buvo pats Amerikos prezidentas Barackas Obama. Lietuvį įkvepė istorijos apie Obamos studentavimo laikus. Visas dienas naktis leisdavo biblioteką, nes tiesiog šalta būdavo namie, net su striukė ar su ten anklode sėdėti. Tai ir pats taip pažiūri į save, nesitikė, kad ten tiek pasiekti galbūt kiek jisai, bet matai tokių panašumų, kad ir aš ten pas draugą, neturėdamas kur gyventi ten ant žemės, miegu. Justinas gali pasigirti išskirtiniais dėstytojais, gerbiamais ekonomikos teoretikais ir praktikais. Welcome to Princeton. Who among you will be the next Einstein? Vienas jų buvo pagrindinis matematikos konsultantas, kuriant filmą Nuostabus protas. Tad lietuviui jau teko girdėti istorijų, kaip dėstytojas matematikos mokė ekonomikos Nobelio premijos laureatą vaidinusi aktorių Russell Crowe. Kitas Justino dėstytojas dalyjasi patirtimi darbo su didžiausiam futbolo žvaigždėm, nes dešimtmetį buvo klubo Barcelona iždininku. Man labiau net kaip ne ekonomistų, bet kaip žmogui labiausiai įdomu iš tų pačių pavyzdžių dėstytojų mokytis, kaip jie per gyvenimą keliauja, koks jų požiūris, ko jie siekia, kaip jiems sekasi tame rasti prasme. Niujorke studentas aktyvus lietuvių bendruomenės narys. Šoka, moko vaikus dainuoti, groti, net ruošia ansamblį dainų šventei. Man patinka ir gera būti, nes tokia dalelė Lietuvos Amerikoje. Atstovavom pirmą kartą Lietuvą Niujorko šokių parade. Tai buvo virš 100 skirtingų grupių, šalių ir per visą Niujorko centrą žygiavom su polko žingsneliais, su lietuviškom dainom. Studentas tikisi, kad įgavęs daugiau patirties, naujų idėjų galės parvežti į Lietuvą. Reporterė Dovilė Sobutaitė, Vilnius.